Liepos paskutinį savaitgalį visi keliai veda į Klaipėdą. Ne tik į jūros šventę. Driftingo mėgėjo keliai veda ir prie Švyturio arenos, kur vyks dar vienas sport rengimas Likvimoli Drift Cup Pro lygos etapas. Stipriausi šalies pilotai kausis dėl geriausiojo titulo. Liepos 31 dieną, kuomet Klaipėda sups jūros šventę, visus susirinkusius prie Švyturio arenos gaubs dūmų kamuoliai. Bus karšta. Nepraleisk progos efektingai švęsti jūros šventės kartu su Devienas Sport ir atkeliauk palaikyti savo favorito. Išankstinius bilietus įsigyti galite internetu bilietai.lt. Vėliau bilietai brangs.